Nu tai ką, labas rytelis, gerbėmieji. Išsimegau, be žadintuvo atsikėliau. 19 valandų prastovėjęs. Žodžiu, labai nepersidirbam. Šiaip taip, jeigu atvirai pasakius, tai biški liūdinfrėja, kai taip. Kai taip planuoju krovinį, aš buvau pasakęs dar prieš dieną, prieš parą gerą, kad atvažiuosiu, kada išsikrausiu maždaug. Bet kažkaip vis tiek nieko nesuorganizavo. Tik tai šiandienos rytai va krovinį, tai, o šiandienos rytai tai reiškia, kad iškrovėms tik pirmadienį. Tai va, tai blogai, vakar galėjau pasikrauti ketvirtadienį. Dar penktadienį būčiau spėjęs išsikrauti ir pasikrauti iš Švedijos atgal. O dabar tai net iš Švedijos turbūt neišplauksiu. Tai, nu, yra kaip yra, nežinau. Visokių kartais minčių kil, gal pasikeisti reikia logistiką ar kažką daryti. Ko čia rieki, ko čia rieki. Tai va, tai... Kažkaip tai nedžiugin. Paskutinį metą suprantu, kad atostogas, bet čia nemanau, kad čia yra atostogų priežastis, čia tiesiog toks. Galėjo bent jau kokį ilgesnį duoti, šiaurę, kokią Švedijos, dar kažką savaitgalį, bet kažkaip liūdin. Bet ką darys? Kol kas dirbam. O kaip bus toliau, matysim. Gerai, išsimegau užtat be žadintuvo, visko. Graži diena šiandien. Tai va, judam. Nu ką, pakrovime atvažiavęs dabar. Specpopierių čia krausias, šikpopierius vadinas. Va, gavau nusiskundimų, kad mono garsas per vieną pusę tik veikia. Tai buvo kažkaip nusimušę, kad liktai su dviem mikrofoniukais įrašinėti, nu kaip pokalbė, kokie interviu darai. Tai turbūt dėl to pastačiau ant mono, tai dabar turėtų kaip su vienu mikrofoniuku įrašinėti, tai gal gerai bus. Ant telefono tai nepajausit, bet čia kas ausiniam turbūt klauso, arba per kokį nors namų kiną žiūrit tokį veiksmo filmą mano, tai tada gal blogai. Va, tai dabar laukiu. Viską, čia be šalmo negali, šik papirą krautis, iškri šik papirą, sen galvos, tai užmuš iš karto. Reik su šalmu būt būtinai. Nu ką, brangiai, pasikrovau spec popierių. Taip pat žinoma, kaip toletinį. Važiuojam. Vėlgars kroviniuk, 7 tonas. Labai gerai, kai lengvi svoriai. Nemūčint inkeliuką, visko. Ką galiu šiam pasakyti, varau šiandien į keltą. Šiaip įprastai būdavo, kad keltas sekmadienį būdavo. Į kempenkės praleisdavau šitam Švedijoje. Dabar sakė, kažkaip keltai turbūt atpigo. Pabranga tiesiog sekmadienį, nes nieks neplauk sekmadienį. Penktadienį turbūt. Tai dabar reik plaukti užtat. Tai va tokie va reikaliukai su keltu. Suderinau, kad priejų leis stovėti. Priejų ten neblogai šiek yra. Jeigu kokie bulgarai nepradės ten triukšmą kelti, nereikės eit ramint, tai bus gerai. Tie mėgstam pabaliavoti gerai. Tai va, tai ką, nieko labai čia daug neįvyko šiandien, tik pasikrovau. 220 km man. Ir po keltą dar biškį pavažiuosiu.
ir baigsis šios savaitės nuotykiai. Va. Ką čia galiu, neturiu dabar ką pasakyti daugiau. Šiaip gerai, kažkaip čia yra komentarų, kad bereikalą tas kryžmės skaičiau, kad čia nereikalingas dalyks. Bet kažkaip mašina lengviau, atrodo ir pavaras lengviau, junginiai kažkaip nebedaužo taip smarkiai. Kai iš, pavyzdžiui, į atbulinį perjungi, į priekį važiuoji, po to atbulą jungi, kažkaip švelniau atrodo. Gal taip atrodo. Gal čia po tepalų keitimo pavarų dėžiai daug visko pridariau, tai viskas turbūt susidėjo. Kumuliatyvinis efekts gavos. Taip mašina jaučias, kad atsigavus kažkaip, gal ir vibracijos mažiau. Ta paėmėjo, kai sutvarkė, liktis ant laisvų daugiau biškį drebėdavo seniau. Dabar mažiau, kažkaip lygiau, gražiau dirba. Tai va, dar čia bairis. Čia Facebook'e skaičiau, ten žmogus viens kažkokioje Facebook'o grupėje parašė, kad senoje Skanijoje ten užsidegė lemputę kažkokią, tai ten pradėjo pulti. Kiti sako, girdi, ką čia dėl lempučių pergyveni, sako, čia jau nurašyta mašina, ten jau dar sena ta Skanija, gal 95 metų, tai pagal panelė atrodo. Bet, nu, bet labai geras komentaras buvo vieno žmogaus, pasakė, kad ta Skanija dar suvežiuos euro šeštas išroto visus. Labai tikėtina, jeigu nesupus pati. Bet tos senutės biški gal tokias kantresnės yra. Ne tokias lepės. Bet nesakau, kai naujas irgi fainas. Kaži, kaip tie resursai, naujų ir senų. Bet turbūt yra euro penktą, kai šie sakė, ai, čia gaidys. Nieką, senesnės tos geriau važiavo. Ir ilgiau važiuos, bet va, euro penktą irgi. Reik per dvigubą ištisinę turi išvažiuoti, nes žmogus ein keliu. Va, tai visą laiką turbūt į tos naujus modelius visi skeptiškai žiūri. Va, ką, toliau važiuojam. Neskubėdami kriuksim, dar tik 12 valandų dienos. Kelt 7 vakarą. Tai va, tiek žinių kol kas. Nu va, atvažiuoju Halmstadą. Tai kažkaip biškiai audringa jūra atrodo, gerokai. Vėjuota čia lyja. Nežinau, ar jau matas ar nesimata, bet atrodo tai grėsmingai gan. Palinguos jaučiu. Buvau čia Halarnai, Halmstadė sustojęs. Biškiai į parduotuvę nubėgau. Keptą vištos nusipirkau, atrodo. Turbūt vištą. Kažką iš griliaus skyriaus nusipirkau, labai skaniai kvepėjo, negalėjau praeiti. Išėjai pažiūrėjau, ką neturiu kečupą ir neturiu majonezą. Tai čia ką nesijuoktumėt, kad iš namų ir iškart važiuoju į parduotuvę. Pamiršau, nusipirksiu. Dar nusipirkau burgeriam, gal savaitgalį, jeigu Danija geras oras bus, gal kažką pasikepsiu, nežinau. Porą half pounderių nusipirkau. Kotlečiukų. Kaži skanus bus, neskanus. Buvo, dabar reik prisiduoti į bilečiuką pasimti ir stuoti pauzę dar iki keltą. Nemažai laiko. 3 valandas geras, tai sakau, nekentiesiu. Vištą nusipirkau ir gerai. Ten kažkokias dalis vištos, nežinau, ar skanės bus. Bet kvepti žiauriai skaniai. Gesint variklį reikia. Labai pykst. Hello. Pasirašy čia tokį lapelį visą laiką reikia. Kad sutinku su kelta taisyklėm.
laukiam, kol duos kolonėlis. Gerai, kai nereikia niekur eiti iš mašinos. Ypač kai lietus. Pauzinė. Ok. Ok. Number 3. Thank you. Trečią juostą gavau. Čia prieki paskui DHL'ą reik stot. Galim bus eit pavalgyti biškį. Baigsis mano pauzė, darbs šiandien. Ne per daug prisidirbau. 200 su biškį kilometrų. Bet tai ką darysi? Užsidarom šalį. Ir einam poilsiauti. Dar daug laiko dar. 4 valandas iki kelto. Turbūt. 4. 3. Daug dar laiko. Einu valgyti. Nu va, galim pasistiprinti. Čia turiu tokio grupį nusipirkau. Čia šiai burgeriams skirti kažkokie tai. Ragausia skanus. Kvėp skaniai. Beveik išgerti noris. Kampą duonos pasiemau. Atsidarysim ir pažiūrėsim kažką. Čia ne viso višta kažkokias tai. A, čia šonkulį. Nu, tiks ir šonkulį. Labai taip gerai atrodo. Skaniai kvėp. Suvalgysim, nesam išmėtę. Jau buvau vištą. Pasidėsim, nesimaišytų. Tai va, skanaus visiems valgantiam, aš einu irgi valgyti. Užkabinau kamerą ant kabinos. Šiaip buvau pradėjęs filmuoti prieš tai. Prieš važiuodamas, bet nepaspaudžiau rašinėti. Dingo įrašas, buvo labai gražus vaizdelis šiaip, kaip link keltą važiavau, tai labai gaila prapuolė. Nieko nepadarysi. Važiuojam dabar į keltą. O žiūrėkit, katafalks atvažiavo. Štoli numirė kažkas keltė. Matėt, koks kits volveks. Čia fūrų tai nedaug, man atrodo, bus. Apytuštis keltuks. Šiaip nedidelis šitas kelts. Palyginus. Biški gal tik didesnis už Helsingborgą, nu biški ilgesnis gal. Per vieną mašiną kokį. Čia neatsitrenkti konstrukcijas. Labai orti čia viskas. Dešiniau rodo važiuoti.
dešiniau. Pats pirmus būsiu. Ant išvažiavimo. Viskas. Kaip gerai čia galas visai. Įsivedam keltą ir nusiimam jumis. Gavau per kepalą biškį. Nu ką, brangiai, va, atėjau į kajutę, į numerį. Nusipirkau kolikės, paletę 10 eurų kainuoj. Viską. Labai gaivu, kondiškia gerai čia. Šaldo. Toks va numeriuks. DFDS'e biškai geriau negu čia. Bet irgi pakankamai gerai. Biškai tik padrošta yra čia, aišku. Pasidėvėję. Bet švaru. Ir gerai. Kuo daugiau reikia. Va. Šiaip iš tikrųjų keltę dabar, kai įvažinėjau. Visi pasijuokė, kad aš jau gavau per kepalą iš durų. Bet nesvarbu, bet šiaip labai keista, kad ne prie kaip manęs mašiną pastatė taip į priekį. Labai retai tenka pravažiuot pilnai per kitą sąstatą. Taip siaurai, tai kažkaip tai taip man labai keista, kodėl taip sugalvojo. Gal ten koks reguliuotas biški jaunas, bet niekad taip nebūdavo. Į patį priekį turėjo tie, kas pirmiau važiavo važiuot. Kažkodėl mane pastatė į patį priekį. Ką padarysi? Tai va, einu apsišluoti ir apsiplauti ir ką, biškai gal nusnaut pas smėlį, tai va, įkritaus.